Sveiki, mažieji mano draugai. Senokai buvom susitikę, senokai skaitėm ir knygelės. O šiandieną aš siūlau jums pasiklausyti labai gražios pasakėlės Ciara Plot įkyrus triušiukai. Gyveno kartą vidury miškų pats sau vienas meškinas. Ir gyventi vienam jam labai patiko. Todėl galite tik įsivaizduoti, kaip jis supyko, kai šalia jo apsigyveno triušių šeimyną. Vos tik triušiai spėjo įsikurti naujuose namuose, pasigirdo tuk-tuk į meškino duris. Sveiki, ponių meškinai. Gal galėtume pasiskolinti medaus? Norėtume įsikepti pyragą. Aš neturiu medaus, atšovė jis. Įkyruoliai, sumurmėjo meškinas. Tada užsiplikė arbatos, šliukštelėjo lašelį pieno ir įsidėjo 10 šaukštų medaus. Jis jau ketino atsipūsti, kai išgirdo tuk-tuk. Sveiki, ponė meškinė, gal galėtumėte padėti mums sukapoti malkas? Ne, atkirto meškinas, esu labai užsiėmęs. Meškinas nuduriavo priešais žiedinį, kai tuk-tuk. Nagi, kas dabar, surzgė meškinas. Sveiki, ponė meškinė, gal norėtumėte mainytis knygomis? Ne, aš visai nenoriu keistis knygomis. Vos pradėjęs valgyti vakarienę, meškinas išgirdo. Tuk-tuk. Labas vakaras, ponė meškinė. Gal norėtumėte kartu stebėti krentančią žvaigždės? Ne, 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 suriumojo meškinas. Palikite mane ramybėje. Triušiai prie meškino durų daugiau nesirodė. Kol vieną dieną jis vėl išgirdo tylų tuk, tuk. Tačiau prie durų nebuvo ne vieno triušio, tik pintinė. Joje pupsojo pyragas, keletas malkų, knyga ir raštelis. Mielas ponė meškinė, kadangi neturite medaus pyragui įsikepti, vieną iškepėme jums. Įdėjome malkų, kad galėtumėte krosnį užsikurti. Pagalvojome, kad jums patiks mūsų mėgstamiausia knyga Galaktikos keliautojo vadovas. Joje rašoma apie žvaigždės, planetas ir kosmosą. Jūsų kaimynai įkyrūs triušiukai. Meškinas suvalgė pyragą, užkūrė židinį ir prieš miegą perskaitė triušių paliktą knygą. Bet tą naktį jis niekaip negalėjo užmigti. Pirmą kartą per visą savo gyvenimą meškinas jautėsi vienišas. Todėl jis nusprendė padaryti tai, ko dar niekada gyvenime nebuvo daręs. Jis išsiruošė aplankyti savo naujųjų kaimynų. Nuo to laiko jie valandų valandas praleisdavo kartu. Galbūt sunku patikėti, tačiau meškinui tai labai patiko. Štai tokia pasakėlė apie triušiukų ir meškino draugystę. Ačiū vaikučiai, kad klausėte. Iki kitų susitikimų.